Nu ką, nuostabu, nuostabu, kad mes čia ir mes čia vardan Jėzaus Kristaus. Šiandienos tema vadinasi tavo aprūpinimas yra tavo pašaukimo taške. Aš paimsiu rašto vietą iš Senojo Testamento ir parodysiu jums tokius ryškius pavyzdžius, tų žmonių, kuriuos jūs pažįstat. Va, bet pirmiausia, vėlgi, aš dar kartą noriu pakalbėti apie šitą nuostabią knygą, jo, kad mes turim jau penktą Andrew Womą knygą, Dvasia, siela, kūnas. Tai yra nuostabi knyga, labai stiprus apreiškimas. Aš manau, kad jisai reikalingas visiškai visiems. Todėl, kad šita tiesa kažkaip ilgą laiką buvo labai supainiota. Aš skaičiau panašius apreiškimus kitų pamokslininkų, bet, sakykime, ne tokiam švarume, ne tokiam aiškume. Jo, bet šitoj knygoje aš tikiu, kad jums ateis labai aiškus supratimas, perskaičiu šitą knygą, apie tai, kaip jūs esat sukurti Dievo, jo, kad mes sukurti ne tik iš dviejų dalių, kūnas ir siela, bet mes sukurti iš trijų dalių. Ir siela, ir dvasia tai ne tas pats, kaip kažkas kitas bando paaiškinti, kad siela, dvasia, nu čia maždaug tas pats, kitai žodžiais pavadinta, ne. Tai yra skirtingi dalykai, tai yra skirtingos sudedamosios dalis ir perskaičius tą knygą, jūs suprasite, kame reikalas ir jūsų rašto supratimas pagerės. Jūsų santykis su viešpačiu pagerės. Jūs suprasite, kaip gali žmogus, kuris yra gimęs iš aukšto, daryti blogą darbą. Nors visai neseniai jisai meldėsi ir per jį Dievas išgydė kitą žmogų. Va šitose vietose žmonės labai susipainioja. Sako, nu kaipgi, tas pastorius, vat ką tik meldėsi ir per jį žmogus buvo išgydytas, o dabar jisai ten rėkia ant žmonos, ją ten iš vis muša, tai turbūt Dievas laimina tuos dalykus. Ne, Dievas nelaimina, kad jisai muša savo žmoną, bet Dievas ieško, kaip visus palaiminti ir tas išgydymas per tą žmogų buvo Dievo malonė taip pat. Bet kaip tai gali būti, vat jūs suprasite, be abejo, šita knyga visiškai pagrįsta raštu, netgi man patiko vienas komentaras žmogaus, man atrodo, Simona, tu pasakoji jo, kai sako, ne, aš neskaitysiu šitos knygos, ten labai daug iš Biblijos citatų. Tai man atrodo, kad tai yra fantastinis komplimentas. Aš neskaitysiu tos knygos, ten labai daug citatų iš Biblijos. Būtent, čia labai daug citatų iš Biblijos, čia tai todėl, kad tai yra pagrindas. Ir mūsų esmė dar geriau pažinti Bibliją. Šitos visos Andrew knygos reikalingos tam, kad dar geriau pažinti raštą. Bet Biblija visada aukščiau, visada virš, visada atskaitos taškas ir taip ir bus visada. Tai va, brangiai, kas dar neskaitėt, būtinai rekomenduoju. Tai va, o šiandien mes kalbėsim apie, kaip sakiau, apie aprūpinimą ir aprūpinimas, tegul ta žodis jūsų negazdina, jo iškart sako kažkas, tai, ai, čia vėl apie babkes ir jungia laukan. Ne, čia ne apie babkes, čia apie viską, todėl kad mums visiems reikia saugumo jausmo, jo, mes visi norim būti apsaugoti. Mes visi norim būti geruose santykiuose savo šeimose, jo, mes šiandien meldėmės. Ir tai yra iššūkis visom turbūt šeimom išlaikyti santykius, išlaikyti gražius santykius ir ne tik juos išlaikyti, bet juos dar praturtinti. Mes visi norim, kad būtų apstu visko, jo, mes turim širdį palaiminti, bet sakom, nu aš norėčiau palaiminti, bet aš neturiu kuom palaiminti. Jo, mes visi norim, kad tai būtų. Ir Dievas sako, kad visi tie dalykai yra. Bet tada kitas klausimas, kur tai yra? Atsimena tą nuostabią rašto vietą. Viskas yra gyvenimui ir devatumui. Atsimena tą rašto vietą? Kas nors atsimena? Yra tokių, jo? Atsimena. Tai aš noriu pasakyti, kad šitoj rašto vietoj ten nėra taško. Viskas yra gyvenimui ir devatumui. Kažkas sako, tai kur, perskaito va šitą dalį tos rašto vietos. Ir sustoja. Bet čia ne pabaiga, skaitykim viską, ten parašyta per pažinimą Jėzaus Kristaus. Atsakymas yra, kur viskas tai yra. Tai šiandien mes nagrinėsim Bibliją, šiandien mes nagrinėsim Senąją Testamentą. Iš karto galiu pasakyti tiems, kurie vėlgi kaltina Andrew Womack ministry, kad mes atmenam Senąją Testamentą, todėl kad ten Dievas buvo piktas. Ne, mes jokių būdų neatmetam Senąją Testamentą, bet mes žiūrim į Senąją Testamentą iš Naujojo Testamento laikų. Kai Jėzus jau atėjo, kai jisai jau mus atpirko, kai jisai jau buvo nukryžiuotas ir jau prisikėlė. Jo, Senasis Testamentas tai yra laikai, kada Jėzus dar neatėjo, dar nebuvo nukryžiuotas, dar neprisikėlė.
tai Senajame testamente visi žmonės nėra atgimę iš aukšto. Va čia yra toksai esminis skirtumas, kurį mes turim labai aiškiai suvokti. Mes gyvenam Naujam testamente ir mes turim galimybę atgimti iš aukšto, jo, ką mums Dievas duoda. Ir tada mes žiūrim į Senąjį testamentą šitom akim ir ten randam labai daug išminties. Labai daug išminties, labai daug pavyzdžių, kaip reikia elgtis, kaip nereikia elgtis. Kaip Dievas veikia, kaip Dievas neveikia. Jo, pavyzdžiui, nu, va, toksai pavyzdys iš karto ateina. Atsiminat, kai mokiniai Jėzui pasiūlė pasielgti kaip Elijas ir nuleisti ugnį ant tų, kurie vaikšto ne su mumis. Atsiminat, jie Jėzui pasiūlė. Nu, jie Senąjį testamentą skaitė, o čia kažkas su mumis nevaikšto. Vat dabar labai dažnai tai būna, jo dar bažnyčių. Jie ne su mumis, ugnį. Jėzus sako, jūs nesupratot. Jis tiešiai šviesiai jiems sako, jūs nesupratot. Aš kitos dvasios, mes kitos dvasios. Čia iš vis ne apie tai. Bet Senajame testamente tai buvo, tam buvo tam tikros priežastys ir tai yra normalu. Bet jo, neišsiplėskim labai plačiai, kai bus kokie 40 minučių, tu man pamojo, gerai, kad aš čia ne. Va, bet jo, jūs jauskitės laisvai, ta prasme, jeigu atsibosta, nebeįdomu, tai jūs ramiai atsistokit ir judėkit, gerai? Jo. O aš čia užbaiginėsiu. Pabaigoje bus labai svarbi malda. Va. Aleliuja. Super, super. Tai ką, brangiai, noriu sugrįžti į laikus, į Elijo laikus. Mūsų pavyzdys šiandien bus Elijas. Ir visi žino šitą pranašą, jo, čia skaitosi vienas didžiųjų pranašų. Tai yra Dievo vyras, tai yra va tas ypatingas žmogus, Senajame testamente vienas iš ypatingų žmonių, ant kurio nužengdavo šventoji dvasia ir jie kalbėdavo Dievo žodį. Jie kalbėdavo Dievo žodį, bet ta dvasia paskui pasitraukdavo. Mūsų laikais taip nėra, jo, trumpas paaiškinimas. Šventoji dvasia jau atėjo ir jinai niekur nebepabėga. Jo, bet mes dabar kalbam apie Senąjį testamentą. Elijas gyveno labai sudėtingais laikais. Jisai gyveno tada, kai karalius buvo Ahabas, ir jisai turėjo žmoną, Jezabelę. Tai buvo labai baisus laikas, ta prasme, kad iniciatyva buvo Jezabelės, jeigu jūs plačiau paskaitysit. Bet jinai viską darė per savo vyrą, per Ahabą, ir buvo išžudyti visi Dievo pranašai. Jinai atnešė kitą garbinimo kultūrą, jinai buvo iš kitos tautos, jinai buvo ne iš žydų, nors jau tai neturėjo būti daroma, kadangi Ahabas tai buvo, nu, jisai buvo žydas ir jisai neturėjo imti žmonos iš kitų tautų. Bet jis tai padarė ir jisai padarė dar ne vieną nužengimą, daug baisių dalykų prasidėjo toj valstybei. Buvo išžudyti visi pranašai, išskyrus tos, kurie buvo paslėpti, bet čia kita istorija, aš ne apie tai. Aš tiesiog bandau aprašyti dabar tą foną, kuriame viskas vyksta. Reiškia, vyksta šlovinimas ir garbinimas Baalo ir Ašeros, tai yra tokios dievybės, kurios buvo garbinamos, vienas iš garbinimo būdų, tai buvo vaikų žudimas, kūdikių žudimas ir, pavyzdžiui, Baalo tą skulptūrą, aš skaičiau, nu, nežinau, kiek tame tiesos, tiesiog skaičiau viename iš šaltinių, kad jisai buvo gaminamas iš metalo, didžiąją dalim bent jau rankos buvo daromos iš metalo ir va taip jisai laikė rankas, jo, suglaudus. Ir tas rankas įkaitindavo iki raudonumo ir ten dėdavo gyvus kūdikius. Tai buvo vienas iš šlovinimo būdų. Ta prasme, nu, tiesiog tokia trumpa remarka, kai kažkas sako, kad pagonystė tai tokia romantika, žinot, saulutė, menulis, čia vat žolytė kažkokia. Ne, pagonystė tai yra baisu. Pagonystė tai yra ištvirkavimas, tai yra kraujas, labai daug kraujo, labai daug žmogiškų atnašų ir daug labai mirties. Todėl, nu, turėkim aišku, paveikslą. Dievas niekada to nedarė. Jo, netgi Senajame testamente Dievas visada sakė, kad atnašaukit gyvulius ir už tą pirmagimį, kuris jums gimsta ir taip toliau. Tai vat toksai buvo fonas, vat tokia buvo valstybė, vat toks buvo dvasinis stovis, ta prasme, buvo labai daug tų Baalo ir Ašeros pranašų, ten netgi skaičius duotas, aš dabar nepasakysiu, 400 ar 800. Jie visi buvo išlaikomi iš biudžeto karaliaus. Ta prasme, nu, tai įsivaizduokit, valstybė, jinai finansuoja
reiškia, va tas šventiklas, nu, tais laikais tai buvo tiesiog užsodintos teritorijos, ten medžiai, ten kažkokios skulptūros jie statė, ten, nu, tokių pastatų nebuvo, kaip dabar priimta. Ir ten žmonės garbindavo, reiškia, va tas pagonystės dievybės. Ir va toj situacijoj yra pranašas Elijas, kuris ateina pas tą karalių Ahabą. Mes skaitom va šitą situaciją, reiškia, pirmoji karalių knygoje 17 skyriui, nuo pat pradžios. Elijas iš Gileado Tišbos tarė Ahabui, kaip gyvas viešpas Izraelio dievas, kuriam aš tarnauju, ateinančiais metais nebus nei rasos, nei lietaus, nebent man paliepus. Vat įsivaizduokit, vat tokioj situacijoje išžudyti visi pranašai ir ateina čia vienas toks vat kažkoks pas karalių ir sako vat tokį žodį. Šitas žodis tai nebuvo, kaip sakyti, dievo paliepimas jam tai padaryti. Šitas žodis buvo išsakytas pakartoto įstatymo 11 skyriui. Aš dabar va pacituosiu. 11 skyrių, 16-17 eilutė. Saugokitės, kad jūsų širdis nebūtų apgautos, nenuklyskite, netarnaukite svetimiems dievams ir jų negarbinkite. Nes tada užsirūstinės viešpats uždarys dangų, kad nebebūtų lietaus ir žemė neduos derliaus. Ir jūs greitai pražūsite toje geroje žemėje, kurioje viešpats jums duoda. Ką aš noriu jums parodyti? Įsivaizduokit, vat, visą situaciją, kurią aš aprašiau, sudėtinga situacija, ateina pranašas ir jisai sako Dievo žodį. Ką aš noriu pabrėžti? Kad tai nebuvo tiesioginis Dievo paliepimas Elijui eiti ir pasakyti šituos žodžius. Jis, žinodamas Dievo žodį, nuėjo paskelbti tą žodį karaliui, kad karalius daro blogus dalykus ir jisai skelbė tą žodį. Mūsų visa tema šiandien jo apie Dievo vedimą, tai čia vat vienas iš punktų, kuriuos jūs galit pasižymėti prote ar ant popieriaus, kad jums nebūtina girdėti kažkokio aiškaus Dievo balso, kad atlikti tam tikrus žingsnius. Jeigu jūs žino Dievo žodį, kad tai yra Dievo valia, pavyzdžiui, vat mes ką tik meldėmės už žmogų, jo, už išgydymą, man nereikia klausti Dievo viešpatį, ar tavo valia, kad šitas žmogus būtų išgydytas. Dievo žodis labai aiškiai sako, kad Jėzus atėjo tam, kad duoti gyvenimą ir duoti gyvenimą apšiai. Su jokia lyga gyvenimas apšiai neįsivaizduojamas, jo, jau nekalbant apie visas kitas rašto vietas, jo, kai Jėzus gydė visus parašyta, 39 kartus Naujajame Testamente parašyta, kad Jėzus išgydė visus, net skaičiaus mes nežinom. Tik tai paminėta, kad jeigu įrašyti visus atliktus Jėzaus vardus, tai neužteks viso pasaulio knygų. Tai kiek jisai žmonių išgydė ir kiek ten buvo diagnozių ir kiek ten buvo visokių, tai ta prasme N. Tai apie ką aš kalbu, kad jeigu jūs žinot Dievo valią, jeigu jūs žino Dievo žodį, tai jums nereikia melstis viešpatį, ar dabar tavo valia, kad išgydyti žmogų, ar ne tavo valia. Jūs einat ir skelbėt žodį. Jūs einat ir sakote tai, kas yra Dievo valia. Va tą padarė Elijas, jo, ir svarbu suprasti, jo, mes tą backgroundą supratom, įsivaizduokit. Vat tokie pionieriai kaip jūs jau išžudyti, jo, aš apie pranašus dabar sakau, aš apie tą situaciją. O jisai sako, aš visiems sakysiu Dievo žodį. Aš visiems sakysiu tai, ką sako Dievas. Jisai nežinojo, kas bus toliau. Kas žinot šitą visą istoriją? Jūs jau žinot, kas ten buvo po to ir jūs galvojat, nu čia figne, jisai žinojo, kad jį Dievas apsaugos. Ne, jis nežinojo. Jeigu mes skaitom paeiliui, tai mes matom, vat šitoj rašto vietoj, kad iki šiol jam nebuvo paliepimo. Jis tai darė iš suvokimo Dievo žodžio, iš suvokimo savo paskirties, savo pašaukimo. Jis atėjo pas karalių ir pasakė žodį. Va? Tai reiškia, jisai nežinojo, kas bus toliau. Aš nežinau tiksliai, ką jisai galvojo, bet turbūt jisai buvo pasiruošęs mirti. Jo, todėl kad kiti jau buvo išžudyti. O jisai eina sakyti žodžius, kurie jam tiksliai nepatiks tam karaliui, o jo žmonai tai tuo labiau. Jo, kas apie Jezabelę skaitė, ten tokia, moteriškė buvo. Va, bet, brangieji, ką mes skaitom toliau? Antroji lūtė. Viešpats kalbėjo jam. Jo, mes labai dažnai skaitom raštą ir nepagalvojam, kad tarp eilučių Biblijoje ten būna gan didelis laiko tarpas. Va, o sekančio eilutėje parašyta, viešpats kalbėjo jam, sakydamas, eik iš čia ir pasislėp
prie Kerito upelio, priešais Jordaną. Gerk iš upelio, o varnams aš įsakiau aprūpinti tave maistu. Jis padarė pirmą žingsnį. Tai, kas buvo Dievo žodyje, reiškia, tai yra Dievo valia. Čia pat Dievas jam sako, ką jam daryti toliau. Todėl, kad jis nežinojo. Jis žinojo tik tai, jisai buvo taške A. Vat mes čia tokį didelį baltą popierių turim. Tai, kad būtų paveiksliukas, jo kažkoks tai galvoje išliktų. Vat jis yra taške A. Jo. Vat čia Ahabas. Ką aš noriu parodyti? Vat čia yra mūsų Elijas. Jo širdy dega Dievo žodis. Jis žino, kad jam reikia nueiti pas Ahabą ir pasakyti Dievo žodį. Žinant aplinkybės, jo kas dėjusi valstybėje tais laikais, aš nežinau, ką jisai savo įsivaizdavo, bet kas galėjo būti ir jisai nežinojo, kas bus. Jis nuėjo į tašką B, nebijodamas to, kas jo laukia, jisai darė tai, ką pasakė jam Dievas padaryti. Jo, nu pasakė šiuo atveju per konkrečiai per patį Dievo žodį, ta prasme, neaiškių kažkokių balsų ar nurodymų ar maldoje. Tiesiog, vat, eiti ir paskleisti. Ir jisai tai padarė. Ir čia pat, kadangi mes žinom, kad mūsų Dievas yra mylintis Dievas, kad mūsų Dievas yra gelstintis Dievas, jo, kad jis mums yra paruošęs tai, ko mūsų akis nematė, ko ausis negirdėjo, jis mumis rūpinasi. Jis nenori, kad kažkas pražūtų. Bet raštas sako, jis nori, kad visi išsigelbėtų ir pažintų tiesą. Toks jo noras. Visi. Jisai čia pat jam iš karto sako sekantį žingsnį. Kaip nueiti, kur reikia nueiti. Jo? Ką aš noriu parodyti? Kad šitam taške Elijas nieko nežinojo apie šitą tašką. Jis žinojo, kad jam reikia nueiti čia ir padaryti tai, ką reikia padaryti. Bet Dievas, būdamas ištikimas, jisai sako, dabar tau reikia ten ir ten. Nueiti ir ten bus viskas. Jis paskelbė žodį, kad nebus vandens. Ką tai reiškia? Tai reiškia sausra. Tai reiškia baisus dalykai. Tai reiškia, jeigu nebus lietaus, nebus nieko. Nebus derliaus, nebus gyvūnų anksčiau ar vėliau. Tai reiškia, nebus maisto. Tai reiškia badas. Ir istorinės lygiagrečios knygos jos taip patvirtina, kad Ahabo laikais buvo baisus badas, todėl kad buvo baisi sausra. Iš rašto mes sužinom, kad tai ne šiaip savo, kad tai yra pranašo veiksmas. Pranašas paskelbė žodį ir taip ir įvyko. Bet Dievas rūpinasi mumis. Jo, dabar pasistengim jau pamiršti tą visą baisę situaciją Senajam Testamente. Pažiūrėkim į mūsų gyvenimus. Jo, vėlgi, kaip visada, aš jums primenu, kad nėra jokio pasmerkimo. Jo, kas yra Jėzuje Kristuje. Jeigu jūs darot klaidas, Dievo tai nenustebina. Dievo tai nenustebina. Tiesiog Dievas mus mokina. Jo, visi Jėzaus mokiniai vadinami mokiniais. Jo, mes esame mokiniai. Tai reiškia, mes mokinamės eiti kartu su Jo. Mes mokinamės eiti tikėjimu. Mes mokinamės eiti pagal tai, kas nematoma. Jo, pasaulis sako, nu tai va, tu pažiūrėk, va tokios aplinkybės, ką tu čia darai. O aš žiūriu ne tik tai čia. Aš dar žiūriu į dvasinį pasaulį. Ir žiūriu, ką kalba Dievas. Jo, jeigu Dievas sako, kad tu išgydytas, tai reiškia, tu esi išgydytas. Ir aš einu iš to. Jeigu Dievas sako, kad tu būsi aprūpintas, reiškia, tu būsi aprūpintas. Kodėl aš apie tai kalbu? Todėl, kad labai dažna situacija, mes esame taške A ir Dievas mums aiškiai rodo, kad mums reikia į tašką B eiti. Ir aš kažkada taip meldžiausi, tikiu, kad ir dabar nemažai žmonių taip meldžiasi. Jie sako, viešpatė, tu duok man aprūpinimą ir aš tada eisiu į tašką B. Ir dar, būdami Naujajam Testamente, bando naudoti būdus Senojo Testamento, kai kažkada Senajame Testamente atsiminė buvo vienas vyras, kuris ten dėjo, reiškia, skuras, neskuras, kaip jos, kailius jo. Ir ten mėgino viešpatį, sako, vat, jeigu čia tu viešpatė, tai tegul rasa būna ant kailio, o šalia nebūna, o kitą naktį dar atvirkščiai. Tai vat daug kas taip pat elgiasi ir Naujajam Testamente, bet mums taip nereikia elgtis. Kodėl? Todėl, kad jūs esate šventikla šventosios dvasios. Jumise gyvena šventoji dvasia. Jūs turite Dievo žodį, jūs turite Bibliją. Jūs jau daug ką žinot ir daug ką matot. Jums nereikia dėti tų kailių ir tikrinti, ten bus rasa ar nebus rasa. Bet daugelis taip meldžiasi, sako, tu man duok aprūpinimą čia, ir aš tada eisiu į tašką B.
Bet žiūrėkit, bet taip neveikia. Aš dar kartą perskaitysiu. Viešpats kalbėjo jam, sakydamas, eik iš čia, jo, pasislėp prie ten to upelio, gerk iš upelio, tai reiškia vanduo. Kodėl tai yra svarbu? Nebebus vandens, viskas sausra. Bet Dievas rūpinasi tuo žmogum. Ką tai reiškia? Tai yra aprūpinimas. Vienas dalykas, tai yra apsauga pirmiausia, jo, todėl kad pasislėpk, reiškia ten kažkokia vieta, kur jo nesuras, todėl kad patikėkit, jį ieškojo, ir ten jeigu jūs toliau paskaitysite tą istoriją, jį labai ieškojo, ir labai buvo piktas karalius, kad niekaip negalėjo surasti, bet negalėjo surasti. Ir ten, tame taške, jisai turėjo maisto. Jisai turėjo ką gert, jisai turėjo ką valgyti. Kodėl tai yra labai svarbu? Tai yra gyvybiškai svarbu. Žiūrėkit, Dievas neatsiuntė aprūpinimo ir apsaugos į tą tašką, kur jisai buvo, Elijas. Jo? Jis nepadarė ten kokio nors stebuklo, arba ten angelai aplinko atsistojo Elija ir jie ten gyveno šalia to karaliaus, bet niekaip negalėjo angelus nugalėti, jo? Ir maisto ten kažkaip neatsirado toj pačioj vietoj. Bet Dievas pasakė, kur bus tai, ko jam reikia. Tai yra dar viena labai svarbi auksinė taisyklė. Dievas jums pasako, kur jums reikia būti. Ir ten tai, ko jums reikia gyvenimui. Tai, ko jums reikia gyvenimui ir devotumui. Jūs galite labai ilgai va čia pasnikauti, melstis, pranašauti, kalbėti ir taip toliau. Dieve, duok čia, Jėzaus Kristaus vardu, tegul ateina aprūpinimas ten, kur aš esu. Dievas pasako žodį, mūsų užduotis tą žodį išpildyti. Tai yra labai svarbi taisyklė, labai svarbus principas, kurį mes matom iš rašto ir kurį mes galim ir turim naudoti savo gyvenime, kad gyventi pergalingą gyvenimą, jo, su viešpačiu. Dievas nepaaiškina ir neparodo jums visų žingsnių. Po to ten buvo žingsnis D, po to buvo žingsnis E, Elijo gyvenime, jo? Jeigu jūs paskaitysit karalių knygą, jūs visą tai, viską tai matysit. Va, taip pat yra ir mūsų gyvenimas. Mes labai dažnai, būdami taške A, meldžiamės ir sakom, Dieve, parodyk man visą paveikslą. Parodyk man visą paveikslą. Aš noriu žinoti visus žingsnius. Kur aš nueisiu ten, kur aš nueisiu paskui ten, kur aš nueisiu ten. Dievas to nenori, aš jums pasakysiu drąsiai. Dievas ko nori? Dievas nori pirmiausia, jūsų jis nori. Jis nenori, kad jūs prabėgtumėt visą tą abėcelę. Jis nori santykių. Jis jūs išgelbėjo dėl to, kad jis jūs myli ir nori su jumis bendrauti. O mes, kadangi nusiteikę į darbus, mes viską žiūrim iš darbų, kaip sakyti, perspektyvos. Ai, Dievas mane išgelbėjo, tai turbūt jisai kažko iš manęs nori. Ir aš padarysiu. Ir aš padarysiu. Jėzaus vardu. Mes ten ant menulio ten įsmeiksim Jėzaus paveikslą. Ir ten visokių yra šūkių, tokių pilnų drąsos, pilnų to ryšto, pilnų tos energijos, tokių, nu, įdomių, bet tokių vaikiškų. Suprantat? Tai yra vaikų darželis, suprantat, kai vaikai nori padaryti kokią nors didelę kvailystę, bet iš gerų kėslų. Tai yra labai fainiai, kad jūs norit, bet labai svarbu suprasti, o kogi nori Dievas. Jis jūs sukūrė, jis jūs myli, jis sugebėjo jūs išgelbėti, jo, visoj toj tamsoj, kurioje yra pasaulis, visoj toj religiniai tamsoj, kurioje yra mūsų šalis ir daugelis kitų šalių, Dievas sugebėjo prisibelsti prie jūsų širdies ir jūs dabar girdit šitą žodį. Jūs jau sužinojot, kad Dievas daug daugiau kitoks, negu jūs prieš tai apie jį galvojot. Ir tai yra tik tai kelio pradžia. Dievas ves jūs toliau. Bet jisai, jo nėra užduotis pravesti jūs per abėcelę. Jo troškimas, jo noras, tai yra santykis su jumis. Tai yra pasitikėjimas, jo? Raštas sako, ką raštas sako? Jeremijo 29 skyrius, jo 11 eilutė. Labai stipri rašto eilutė, visiems reikia atmintinai ją žinoti. Dievas sako, aš žinau, kokius sumanimus turiu dėl jūsų, sako viešpats. Sumanimus jūsų gerovei, o ne nelaimėms ir ateiti su viltimi.
Tai reiškia tai, kad Dievas jums nerodo C, o sako ateikit į B. Oi, Dieve, gal tu suklydai, nu kaip aš dabar ten važiuosiu, nu kaip aš dabar ten ateisiu, nu kaip aš dabar pasakysiu. Nu įsivaizduokit, jeigu Jeremijas pradėtų vat taip kniaukti prieš Dievą. Nu mes neskaitytumėm nei tos rašto vietos, nei turėtumėm to pavyzdžio, nei nieko. Ta prasme, jisai ten ir sėdėtų turbūt, kur jisai ten buvo. Va, bet jis darė tikėjimo žingsnį. Nežinau, kas bus Viešpatė, bet žinau, kad tai yra tavo valia. Aš einu ir darau tai, kad tu pasakei, ką reikia daryti. Ir aš tikiu, kad tu man paruošiai ateitį su viltimi. Jo? Netgi mastant apie mūsų apaštalus, jo, apie Jėzaus mokinius, kurie vaikščiojo su Jėzumi. Įsivaizduokit, jie visi mirė, jie visi buvo nužudyti, bet jie ėjo iki paskutinio taško. Jų tai negazdino visiškai. Jų tai negazdino eiti ir daryti ir skelbti Dievo žodį, eiti ir vykdyti Dievo valią. Ir tame yra džiaugsmas, tame yra pergalė, tame yra laisvė. Mes atsiduodam į rankas to, kuris vakar, šiandien ir per amžius tas pats. Mes nepriklausom nuo valstybės, mes nepriklausom nuo prezidentų, kuris šiandien arba kuris bus rytoj. Suprantat, šitame pasaulyje viskas keičiasi, kaip pasakė Giugo, jo, šitame pasaulyje yra vienintelis dalykas, kuris nesikeičia, tai kad šitas pasaulis pastoviai keičiasi. Jo, bet mes turim Dievą, kuris niekada nesikeičia, kuris yra kaip ta tvirta ola, jisai taip ir pavadina pat save. Jo, sniegas, ola stovi, lietus, ola stovi, saulė, ola stovi, žemės drebėjimas, ola stovi. Viskas keičiasi aplinkui, metai bėga, miestai atsiranda, išnyksta civilizacijos, ola stovi. Dievas vakar, šiandien ir per amžius yra tas pats. Taigi, pasitikėti juo daug saugiau, štai ką jums noriu pasakyti, pasitikėti juo yra daug saugiau. Tai be abejo visada bus, kaip sakyti, adventure, nuotykis, jo, visada bus nuotykis, todėl kad čia, nu, tam tikras nuotykis, jo. Nežinau, kas bus, bet sakau Dievo žodį. Bam, o tau yra aprūpinimas ten ir ten. Oba, ir varnos atneša tau valgyti. Ir tu sėdi iš ryto, žiūri kiekvieną kartą. Varnos atskrenda, atneša pavalgyti. Aš nežinau, ar jau jisai galėjo ten užsakinėti, ten meniu kažkoks ten buvo ar ne. Bet faktas, kad tai vyko, įsivaizduokit. Jūs pasitikit Viešpačiu ir tai vyksta. Jūs tai matot, jūs tai regit, kad jumis rūpinasi Viešpats. Vat, aš galiu, vat, liūdimas vakar įvyko, jo, aš nežinau, atvažiuoti čia, jums buvo trūkdžių ar ne, mums buvo nemažai trūkdžių. Ir vakar, va, matau linksničias galvas, jo, amen, priešas visą laiką daro viską, kad mes nesusiburtumėm, kad pašlovinti Dievą. Ir vakar buvo tokia situacija, mes nuvažiavome į parduotuvę, ten norėjau tokį daikčiuką nupirkti nuo odų. Ir jeigu užsakyti, tai kažkaip ten parašyta tik tai pirmadienį, aš galvoju, gal jį vietoj turi, aš atvažiuosiu ir iš karto iš jų nupirksiu. Atvažiuoju pas juos, sakau, yra, ne, nėra, nu, tiek to. Apsisukau, išeinu, sėdu į mašiną, važiuojam atgal, o čia reikėjo per visą miestą pervažiuoti, per visą mūsų Klaipėdą. Mes jau grįžom atgal iki Vėtrungės, mes važiuojam, kažką šnekučiuojam, mes bendraujam, viskas normaliai. Skambina man kažkoks nepažįstamas numeris, sako, laba diena, jūs grįžkit, jūs pamiršot piniginę. Piniginiai pasas, pase vizos, piniginiai teisės, piniginiai mašinos dokumentai, jau nekalbant apie pinigus, ir žmonos nuotrauka. Bet žiūrėkit, koks Dievo aprūpinimas, mes net nespėjom išsigasti. Mes net nežinojom, kad mes palikom piniginį. Ta prasme, toks Dievo bučinys, aš sakau, Viešpatė, ačiū tau, kad tu vat prižiūri visas mano kvailystės, prižiūri visus mano netobulumus, kaip aš tai palikau. Ir čia, kaip sakyt, kas mane pažįstat, tai žinot, kad man tai yra keistas dalykas. Tai yra žmonės, kurie pastovi kažką palikinėja ir tai yra jų gyvenimo būdas. Bet man tai yra ekstra retas dalykas. Nu tiesiog ekstra. Paskutinį kartą aš buvau kažkur kažką palikęs, nu gal prieš N metų, aš net neprisiminsiu, kada tai buvo ir kur. Tai vyksta, bet Dievas net neleido išsigasti. Todėl, kad, nu, streso būtų, jo, todėl, kad, nu, čia daug dalykų šią vasarą dar turi būti, o prarasti pasą dabar, tai būtų, nežinau, kas būtų. Bet ir nesvarbu. Aš apie ką? Aš apie Dievo rūpestį, aš apie Dievo meilę, apie Dievo pastovų artumą ir pastovų buvimą. Taigi, mūsų šiandien pamokos labai svarbios, kad jeigu Dievas jums sako eiti į tašką B, tai aprūpinimas taško B yra taške B. Nereikalaukit iš Dievo aprūpinimo į tašką B, kad jisai atsiųstų į tašką A. Žiūrėkit, netgi toj maldoje,
kurią Jėzus mokina, viešpatė, duok mums duonos, kokios? Kas mėnesinės ten parašyta, ne? Kas metinės. Iš karto kelias fūras viešpatė, kad nereikėtų rytoj. Nu ne, kasdienės duonos. Dievas sako, aš su tavim, aš tavo viešpats. Ir šiaip prašta sako, kad mes gimė, kad gyventi tikėjimu, neregėjimu. Mes judam tikėjimu. Tie, kurie eina tikėjimu, yra kas? Dievo sūnus, jo ir dukteris. Tie, kurie eina tikėjimu. Tai Dievas mums rodo vieną žingsnį. Retkarčiais du, trys. Retkarčiais, labai retai ir kažkokiom ypatingom sąlygom. Bet Dievas taip nerodo. Vat aš meldžiuosi tiesiog, kad jums šitas žodis įkristų giliai širdį ir aš tikiu, kad kiekvienas iš jūsų žinot tašką B. Jeigu šiandien yra taškas A, jūs žinot tašką B. Jūs laukiat, kai Dievas jums atvers C, D, E, atsiūs aprūpinimą ar dar kažką tai. To nebus. To nebus. Dievas jums pasakė tašką B. Kodėl jūs ten neinat? O jeigu ką? Jeigu ką? Dievas yra su jumis. Pasaulio visatos kūrėjas. Tas, kuris avansu jūs pamilo, avansu jūs išgelbėjo, dar nežinodamas, ar jūs atsiliepsite tikėjimu į jo padarytą darbą, jo, ant kryžiaus jisai kabėjo vienas. Visi pabėgo, bet jis tikėjo, kad jūs ateisit, kad bus tas susirinkimas 2021 metais. Va čia, Jėzaus ramybėje, bus tas susirinkimas, kad jūs tikėsite jo, kad tai vyks, jis tai darė tikėjimu, mūsų Dievas pats tikintis iš visų. Jis tiki jumis tiek, kiek jūs netikit, nei jo, nei savim. Bet jis ir padrasins jūs patikėti dar daugiau jo ir dar daugiau per jį patikėti savimi. Kad per jį jūs tai galit, judėkite drąsiai į tašką B, čia apie pašaukimą, jo, ir jūs žinosit tašką C. Bet aišku, viskas tai daroma tik tai Dievo metodais. Dievas niekada nenaudoja nei kaltinimų, nei smurto, nei prievartos, nei manipuliacijos, nei pasmerkimo, tai ne Dievo metodai. Dievas veikia raginimu, meilė, pagalba, sustiprinimu, padrasinimu. Va tai yra Dievo metodai. Ir dar ne visi jo, kuriuos aš išvardinau. Taigi va, dar porą pavyzdžių apie Dievo vedimą. Jo? Nu, turbūt visi sutiksit, kad mes, kas turit vaikus, arba kas anksčiau turėjot mažus vaikus, aš apie mažus, jo, kurie užaugo, mes visi duodavom vaikui pavairuoti mašiną, jo? Bet dažniausiai mes duodavom kur? Parkavimo aikšteliai. Jo, kai mašina priparkuota, tai tada vairuok vaikeliai, kiek tu nori. Nėra jokių problemų. Tai vat labai dažnai vyksta taip krikščionių gyvenime. Mes niekur nevažiuojam, bet mes vairuojam. Vat reikia ten. Ne, vat reikia ten. O mūsų mašina kaip stovėjo, taip ir stovi. Dievui sunku jūs nukreipti, jeigu jūs nejudat. Mums reikia pajudėti, mums reikia padaryti žingsnį ir tada Dievas galės jūs nukreipti. Tada Dievas galės išvairuoti jūsų judesį, jūsų judėjimą. Dievui reikia jūsų sutikimo. Jo, Dievas viską taip sukūrė, kad labai daug kas nuo mūsų priklauso. Pats Dievas taip sukūrė. Jo, Dievas atidavė valdžią žemėje žmogui ir Dievui reikia mūsų bendradarbiavimo, kad mano gyvenime įvyktų jo planai, reikia pastovaus sutikimo su viešpačiu, kad tai vyktų, kad tai realiai vyktų. Va tokį pavyzdį pasakysiu, mes su žmona, kai jau viskas nusprendėm apsiženyti ir galvojom, jinai kadangi iš Sankt Peterburgo, aš iš Lietuvos, iš Klaipėdos, ir mes, nu, kai planavom, kaip tai padaryti, galvojom, nu, turbūt, reiškia, Zaksas bus čia Lietuvoj, o, reiškia, va tos tikros vestuvės su palaiminimu, su kunigu, su mūsų pastorium, bus Sankt Peterburge. Sankt Peterburgas, jo, pats žodis jau gražus. Tai Dievas sako, gerai, judėkit. Ir mes pradėjom judėti, aš viso kelio nepasakosiu, ten daug buvo liudimų, bet išėjo lygiai atvirkščiai. Čia, Klaipėdoj, Lietuvoj, buvo vestuvės
Ir netgi mūsų pastorius atskrydo iš St. Peterburgo čia. O St. Peterburgė buvo Zaksas ir nuostabus Zaksas ir nu, tiesiog kaip vienas iš pavyzdžių. Tai prasme, nebijokit pajudėti. Jeigu jums Dievas rodo kažką tai, tai judėkit link to. Nelaukit visų sudedamųjų. Nu, ta prasme, jūs pasimeldėt, Dievas parodė, aš nesakau, kad jums kažką parodė, šiandien jūs rytoj jau šaunat. Ne, jokių būdų. Ta prasme, visada mes neskubam, mes judam ramiai. Jo, Dievas ne, nu kaip sakyti, niekur nevėluoja, jisai ramiai juda. Bet jeigu jūs jau tam tikrą laikotarpį meldžiatės ir yra aiškus suvokimas, daugiau dedamųjų nėra, tiesiog darykite tą žingsnį. Ir visos kitos dedamosios, visi kiti dalykai, arba kitaip kalbant aprūpinimas, jo kuriame apsauga, kuriame atsakymai į klausimus, jie visi bus, viskas bus sudėliota. Dievas viską yra paruošęs, viskas jau yra. Žiūrėkit, Dievas jau pasakė varnams ten parašyta. Tai turbūt vyriška giminėjo. Ne varnoms parašyta, o varnams. Nu, vienu žodžiu, paukščiams jau paliepė Dievas, kad ten bus aprūpinimas. Reiškia, viskas jau yra. Tiesiog Elijas buvo čia ir sistema jau buvo paruošta. Ir taškas C, ir turbūt visi kiti taškai jau buvo paruošti. Bet Elijui reikėjo ateiti čia. Jisai čia negirdėjo, vat kai tu nuėsi pas Ahabą, jam pasakysiu porą žodžių, tada nuėsi ten, tada nuėsi ten. Ne, jisai nuėjo čia jam Dievas sako, eik čia. Ir ten mes žinom, kad jisai ten 3 metus buvo netgi tame taške ir po to Dievas jam pasakė, kur toliau judėti. Vat toks yra krikščionio gyvenimas, vat toks yra tie principai, kaip mums judėti paskui Dievo dvasę, kaip mums suprasti viešpatį. Jo, todėl, kad labai dažnai mes... Sustingstam kažkokiam tai taške ir labai ilgai tame būnam. Dievas jau pasakė tiems paukščiams aprūpinti. Dievas jau paruošė tą vietą jums. Bet kad suprasti, kas tai ir kur, mums reikia ateiti į sekantį tašką. Vat labai ryškus pavyzdys su koledžu. Jo, Harris Biblijos koledžas, jo, kuris jau 28 dabar jau metus veikia visame pasaulyje. Labai daug žmonių, jo, aš dabar apie visą pasaulį, Lietuvoje dar to koledžo nėra, bet jisai būtinai bus. Labai daug žmonių sako, man Dievas pasakė atvažiuoti mokintis į koledžą, bet aš nežinau, kaip man aprūpinti, aš nežinau, kaip man būti su darbu, bet ten, nu ir daug visokiausių priežasčių. Palauk, jeigu tau Dievas sako kažką tai daryti, kokie bet? Mes negalim, suprantat, jeigu mes nusipieštumėm savo svarstyklės, mes negalim dėti ant vienos svarstyklių pusės Dievo žodį, o ant kitos pusės belia ką, jūs galite ant bet ką padėti, tai niekada neatsvers Dievo žodžio. Jūs galite turėti milijoną paaiškinimų, kodėl jūs negalite padaryti to, ką jums Dievas liepia. Bet tai viskas tuštuma. Kada jūs pagaliau ateisite į amžinybę, Dievas visienų jūs myli, Dievas jūsų nesmerkia už tai, kad jūs nedaro to, kad Dievas jums pasakė daryti. Dievas visienų už jūs, va tai yra labai svarbu irgi suvokti. Dievas visienų su jumis, tiesiog Dievui bus sudėtinga jūs aprūpinti. Jeigu čia nėra aprūpinimas, aprūpinimas yra čia, nepadės jūsų pasnikai, nepadės ten skelbimai ar dar kažkokie ten būdai dvasinių metodikų. Suprantat? Dievas pasakė, kur aprūpinimas. Jeigu Dievas jums rodo pradėti kažkokį tai verslą ar kažkokį tai amatą, tai jums reikia pradėti tai daryti. Ir paaiškinimai, kad šitoj sferoje ir taip jau daug žmonių, šitoj sferoje ir taip neįmanoma, ten nėra pakilimo, ten ir taip toliau. Tai yra žmogiški matomi dalykai. Bet jūs nieko nežinot apie tai, kas bus rytoj. Mes niekas nežinojom apie COVID-ą, jo. Mes nežinojom apie tos dalykus, kurie dabar vyksta ir vieni verslai griūna, kiti pakyla lygioj vietoj. Apie internetinę prekybą dar prieš 10 metų sakė, oi, baig, nu kaip ten pirkti iš interneto ten kažkokį drabužį, nesąmonę, aš turiu pačiupinėti būtinai. Per COVID-ą išmokom. Jo, 100% jo toksai rezultatas. Išmokom normaliai ir gerai gaunasi, dabar netai parduotuvės nelabai kas nori grįžti. Fainiai, pasidėjai tualetę, paskrolinai, a, šitą noriu, bam, ir tau atveža prie durų. Nu, fantastika, nu. Aš tiesiog apie pavyzdį, kaip viskas keičiasi. Pavyzdžiui, vat mano irgi studijų laikais mes mokinomės, populiariausio buvo naftos pramonė. Ir ten didžiausias buvo konkursas. Ten, aš ten nepapoliau, man neužteko balo, aš papoliau į kitą, reiškia, specialybę. Bet po to praėjo kokie 10 metų ir atsimena, čia buvo krizė naftos.
kai Lietuvoje išgauti naftą iš vis nebeapsimokėjo, todėl kad išgavimo kaina buvo daug aukštesnė už savikainą. Ir visi tie žmonės, dauguma iš jų, atsidūrė gatvėje. O jie ten nuėjo tik dėl to, kad tai populiariausia profesija. Tai niekada neikit ten, kur pasaulis sako, va tai populiaru, va tai piniginga, va tai kažką tai jums duos ten daug. Eikite ten, kur jūs veda Dievas. Ir galbūt tai atrodo nepinigingai ir nešlovingai šio pasaulio akimis. Bet jūs būsite Dievo valiai. Jūs būsite Dievo valios centre. Tai yra labai svarbu. Dievo valios centre. Visiška tobulo apsauga. Visiškas tobulas aprūpinimas. Viskas. Svarbiausia, kad ten yra Dievas. Jo? Tai va, brangieji. Todėl nepasilikite, kai kurie tiesiog meldžiasi ir nemato aprūpinimo, nes vat, sustojo tame taške A ir laukia, kada vat, kažkas tai ateis, vat, tie aprūpinimai, dar kažkokie ženklai ir bando ieškoti tų patvirtinimų pasaulyje. Jeigu jūs gavote maldoje, jeigu jūs gavote iš viešpatės jo, tą Dievo žodį, nebandykit rasti patvirtinimų išorinėme pasaulyje. Labai svarbu kiekvienam turėti dvasinius tėvus. Tai yra brandžius dvasinius žmonės, kurie brandesni už jūs. Kad su jais pasitarti, pavyzdžiui, tokiais klausimais. Jo? Kad neapsigauti, jo, kad nesupainioti Dievo žodžių, nesu Dievo žodžių. Tai yra visada labai gerai, labai reikalinga. Tai vat su jais pasitarkite, su tais dvasiniais tėvais arba brandžiais dvasiniais lyderiais. Bet nebandykite šitame pasaulyje tarp netikinčiųjų rasti dar patvirtinimo. Labai dažnai mes gaunam kažką tai iš Dievo ir einam pas savo giminių, kurie neatgimė, kažką tai paklausti. Jie tau sako, ką tu čia išsigalvoji, tu pažiūrėk į save, koks tu Dievo vaikas, koks tu ten šlovės apipiltas, koks tu ten malonių pilnas. Tu savo veidrodį matėjai, raminkis, eik į tvartą ir toliau mėšlą, davai kapok. Ne, brangiai, mes turim žiūrėti į viešpatį. Mes turim turėti žiūrėti į Jėzų ir bendrauti maksimaliai su tikinčiais žmonėm. Ne tiesiog su tais, kurie kryžiuką nešioja ant kaklo, bet su tais, kurie tiki Dievo žodžiu. Tai yra didžiulis skirtumas. Galima visą gyvenimą vaikščioti į bažnyčią, bet netikėti Dievo žodžiu. Tiesiog naudoti šio pasaulio dėsniais ir galbūt būti gan sėkmingam tam tikrose srityse. Aišku, tos pilnatvės jūs nepažinsit, bet tai yra įmanoma. Bet visa kalba eina apie tikėjimą. Apie tikėjimą. Viskas apie tikėjimą. Ir Dievo vedime visur, va čia būtų galima dar rašyti, tikėjimu, tikėjimu, tikėjimu. Suprantat? Jūs visur pereina tikėjimu. Aš kažkada, kai Dievas pakvietė va į tarnavimą, aš sakau, Dieve, nu aš bijau. Aš dabar turiu tada mažiau dirbti, tai reiškia mažesnis aprūpinimas, tai, nu, blogai. Dievas sako, o kaip tu įsivaizduoji, vat, ko tu norėtum, kad būtų tavo gyvenime, kaip tau garantuoti tuos dalykus? Nu, aš taip pafantazavau galvoju, nu, kaip taip galėtų atrodyti? Nu, vat, turbūt, kad aš statybų srity dirbu ir turbūt, vat, kad stipriausios statybų kompanijos parašytų tokius įsipareigojimus, kad jie būtinai iš manęs ten daug metų užsakinės, aš projektavimo darbais užsiimu, kad užsakinės iš mane projektavimo darbus. Vat turbūt vat taip vat būtų fainiai, vat būtų tokia garantija. Jėzus sako, aš pasirašiau krauju. Aš pasirašiau krauju, kad visi mano žodžiai tai yra visiška tiesa. Kad tavo aprūpinimas yra mano rankose. Aš sumokėjau pilną kainą. Aš pasirašiau krauju. Tau pakanka šito rašto? Sakau, taip, aš pati atsiprašau. Man pakanka šito rašto. Man nereikia žmonių kažkokių įsipareigojimų. Jis pasirašė. Jis netiesiog mus pamokino, kaip koks būda, ar dar koks geras žmogus. Jis sumokėjo pilną kainą. Jis parodė pavyzdį ir jis dalyvauja šiandien jūsų gyvenime. Tai netiesiog graži teorija. Tai realus kraujas, tai realus kūnas, tai realus prakaitas, ašaros. Tai yra tikrovė. Tai yra tikrovė. Tai va tos pažadus Dievas mums duoda ir meldžia, prašo, pasitikėkit. Einam su manim, nebijokite daryti tų tikėjimo žingsnių. Nebijokite žengti ten,
kur nesuprantama. Mūsų protas sako, tai neįmanoma, bus blogiau negu dabar. O Dievas sako, aš tau paruošiau ateitį su viltimi, kad bus geriau negu dabar. Ir protas ten, eina iš proto protas. Bet turbūt tegul taip ir būna su to protu, todėl kad Romiečiams 12 skyriui parašyta, kad mums reikia atnaujinti savo protą Dievo žodžiu. Jo, pasikeiskite atnaujindami savo protą parašyta. Jo, kad mums pažinti, kad Dievo valia gera, priimtina ir tobula. Pasirodo, mes net nesuprantam ir tai yra ryškus pavyzdys. Dievas sako, judėk ten, aš sakau, palauk, tai mažiau babkių reiškia bus. Dievas sako, tau bus geriau. Gerai. Pagal šio pasaulio išmatavimus tai yra nesąmonė. Aš prarandu klientus, aš prarandu suvokimą rinkos, aš negaliu tiek skirti laiko, man pastoviai tame reikia virti, man reikia suprasti tendencijas pasikeitimo, su kom sudaryti sutartį, su kom nesudaryti sutartį. Tie visi dalykai tokie testiniai, ilgi, sudėtingi. Aš tame nesu, kaip aš tai padarysiu? Dievas sako, aš tau parašiau raštą, įsipareigojimą, ar pasitikė? Sakau, pasitikiu. Ir tai vyksta. Ir tai realiai vyksta. Tai visiškai kitaip, negu aš įsivaizdavau. Bet tai vyksta. Mano vaikai aprūpinti, mano žmona aprūpinta. Mes gyvenam taip, kaip negyvenam anksčiau. Ir aš kalbu pirmiausia apie santykius. Jo, toli gražu ne viskas pamatuojama pinigais. O dar daugiau, svarbiausi dalykai nepamatuojami pinigais. Jūs nenupirksite sveikatos, kurios mes taip norim. Jo, daug dalykų galim nupirkti taip. Jūs nenupirksite tikros meilės, ištikimybės, jūs nenupirksite tų santykių su vaikais. Jo, mes žinom krūvą pavyzdžių, kai tėvai moka labai daug pinigų, kad jų vaikai būtų užimti brangiausiame lygmenį, bet tie vaikai po to vis vien varo narkotikus, todėl kad jiems reikia jūsų. Jiems nereikia tik jūsų pinigų. Jiems reikia jūsų meilės, jūsų dalyvavimo, jūsų buvimo. Va. Aleliuja. 40. Amen. Tai paskutinė labai svarbi mintis. Amen. Kas sėdi prie mygtuko, tas vadovas. Čipon. Viskas išsijungia. Šou baigėsi. Visi namo. Dar viena svarbi mintis. Va tą tašką B aš pavadinau šalimi. Tai yra šalis vardu ten. Dievas jūs kviečia ten. Dievas jūs ten kviečia. Jis nepaliks jūsų čia. Nepaliks. Jūs myli, jo? Dar kartą sakau. Tai ne prakeiksmas, tai ne kažkoks ten rūstybė. Visa rūstybė išlieta ant Jėzaus Kristus. Bet Dievas jūs kviečia ten. Ir kiekvieno ten yra kitas. Jūs žinot savo ten. Tiksliai žinot. Jeigu dar nežinot, pasimelskime šiandien ir Dievas jums parodys. Tai gali būti labai paprastas dalykas. Nebūtina tai turi būti Marsas ar Mėnulis ar dar kažkas. Tas ten gali būti visai šalia. Tas ten gali būti labai paprastas, kuris daug metų beldžiasi jūsų širdį ir vis kažkaip neišsitrina. Ateikite į tą šalį. Ateikite į tą šalį. Nesivadovaukite tik tai savo protu, kuris pripildytas šio pasaulio patirtimi. Vadovaukitės Dievo žodžiu. Gal reikia sumažinti žingsnį, čia jau gal kitą kartą pakalbėsim, jo. Gal tas šuolis labai didelis ir Dievas jums rodo pakopas. Tai, tiesiog reikia pasirinkti tą žingsnį pagal savo, kaip sakyti, ūgį, kad tai būtų įmanoma jums. Bet tiesiog vat meldžiuosi, kad tai įvyktų jūsų gyvenime, kad jūs sutiktumėt su Dievo valia, kad jūs sutiktumėt, kad Dievas jums paruošia ateitį su viltimi. Ir tame nėra, pavyzdžiui, amžiaus cenzo, jo, kaip daugelis sako, palaukit, man 60. Ir ką? Dievui tai nieko nereiškia. Dievas sako, aš atnaujinsiu tavo kūną, Dievas sako, aš išgydysiu tave iš visų lygų, jeigu tu tik sutinki, jeigu tik tu priimsi. Ir nesvarbu, kas buvo. Dieve, bet aš 1000 kartų suklydau. Nesvarbu. Nesvarbu, šį kartą tu nesuklysi, aš tau parodysiu. Vat pas mus Klaipėdoj atidarė dar vieną fast foodo, reiškia, tinklą amerikietišką,
KFC. Kodėl aš jį dabar prisiminiau? Va šitas žmogus, man asmeniškai, aš šiaip nevažiuoju fast foodus, labai retai, kai jau vaikai labai labai pribrendo, tai tada jau reikia. Bet aš nežinau, ar žinote jūs to žmogaus istoriją, bet jis tapo milijonieriumi po to, kai 4 kartus jisai buvo bankrutavęs. Jis nuo vaikystės žinojo, kad jo prigimtis tai yra verslas, jo pašaukimas yra verslas. Ir jis ten veržėsi. Aš jau nežinau visų detalių, ar jisai buvo tikintis ir kaip jisai vadovavosi, bet kaip pavyzdys to, kuris nesustojo ir 4 kartus patyrus visišką bankrotą, jo jau seniai nėra tarp gyvų, bet mes matom jo paveikslą, jie dar taip aukštai iškėlė tą savo ženkliuką. Tai yra žmogus, kuris visgi pasiekė savo tikslą ir tai buvo nuostabus tikslas. Tai aš meldžiuosi, kad ir jūsų gyvenimuose, va, kad jūs suprastumėt, pripažintumėt, aš geriau taip pasakysiu, kas yra ta šalis ten ir drąsiai žengtumėt tą žingsnį. Pasimelskim kartu, gerai? Viešpatie, dėkojam tau. Dėkojam tau, Jėzau, kad vakar, šiandien ir per amžius. Tu esi tas pats Dievas. Aleliuja, kad tu visada ieškoji, kaip palaiminti žmonės. Tu visada ieškoji, kaip išgelbėti. Mes matome tūkstančius pavyzdžių, Viešpatie. Tūkstantį pavyzdžių, kaip tu tai darai, Dieve. Ačiū tau. Ačiū tau, kad šiandien tu su mumis, kad šiandien tu mūsų širdise. Ir tiesiog dabar aš meldžiuosi šventoji dvasia dar kartą parodė kiekvienam, kur ta šalis ten, į kurią tu kvieti kiekvieną. Į kurią tu kvieti kiekvieną čia esantį žmogų, kiekvieną, kuris girdi šitą žodį. Aš tikiu, kad tai yra tavo vedimas išlaisvinti šitą žodį. Kad šimtai žmonių išgirstų, kad tu esi geras Dievas, kad tu vedi, yra prūpinimas, taško B yra taške B. Taške B, nereikia laukti aprūpinimo čia, nereikia laukti visų tų kitų dedamųjų. Tu esi tas, kuris rūpinasi, tu esi tas, kuris neša mūsų rankose. Viešpatie, mes atsiprašom už savo kvailumą. Mes atsiprašom, kad nekreipiam dėmesį į tavo balsą. Atsiprašom, Viešpatie, kad kalbėjom tau visokius argumentus, sakydami kažką tai prieš tavo žodį, Viešpatie. Aš atsiprašau, Jėzau, tai yra kvaila, bet aš žinau, kad tu nekaltini, kad tu išlaisvini ir kad tu vedi, tu su džiaugsmu sakai, aš džiaugiuosi, vaikeli, kad tu tai suvokiai. Aš džiaugiuosi, kad tu supratai, kad aš rūpinusi tavim daugiau už bet ką. Tu savim taip nepasirūpinsi, kaip aš tavim rūpinusi. Ačiū tau, Jėzau. Ačiū tau, brangusis. Mes priimam tavo valią, mes priimam tavo norą ir mes sakom tavo žodžiui. Amen.